sveiki. Jo. Buvo čia prie manęs prie porą žmonių ir klausė, ar tiko, kad skambėjo angliška muzika. Aš neatsakysiu. Jeigu kažkam netiko angliška muzika, tai kitą šeštadienį, kuri čia diena, 27 bus, atrodo, šitoj pačioj aikštėj suorganizuokite kitą mitingą su lietuviška muzika. Mes labai įpratom tylėti. Tai aš susilaukiau va dabar tokio palaikymo vien dėl to, kad aš nusprendžiau netylėti. Aš neturiu nei išsilavinimo. Kažkokio ypatingo 12 klasių per plauką baigiau. Visą 12 klasę beveik nelankiau pamokų. Ir dvi paskutinės savaitės atėjau tam, kad vidurkį pakiltų ir aš išlaikyčiau, žodžiu, patekčiau į gyvenimą, tai taip sakant, gaučiau atestatą. Aš visiškai nevertas tokio palaikymo, tokio vertinimo. Ir tiesiog sukūriau kelis filmukus iš informacijos, kuri yra visiems prieinama. Ir tai kokias reakcijas gaunu, tai tikrai yra nenormalu. Iš esmės, daugiau žmonių turėtų tai daryti ir tikrai daug protingesnių ir daugiau informacijos turinčių žmonių gali apie tai kalbėti. Jie turi padarytų galbūt ir didesnį įtaką, žodžiu, kažkur toli nukeliavau, bet esmė, kad turime nustoti bijoti tylėti. Aš pats pradėjau nustoti bijoti po savo tarnybos. Prieš pusę metų baigiau karo tarnybą kariuomenėje. Ir iki to laiko, ko gero, tokių filmukų būčiau nekūręs. Bet kariuomenėje pamačiau, kad vis dėlto turim labai daug problemų. Ir aš visiškai čia neturėjau būti, neturėjau kur tokių filmukų, neturėjau nusipirkti fotoaparato, aš turėjau tapti inžinierium ir turėjau kurti technologijas Lietuvai, kurios būtų eksportuojamos iš Lietuvos, kurios Lietuvą darytų įspūdingą šalimi, pirmaujančią šalimi. Dabar yra pilna žmonių, kurie pirmauja savo kūriniais pasaulyje. Aš tokiu irgi norėjau būti. Bet matau daug problemų, kurios ir mane stabdo, ir stabdo daug kitų žmonių. Dėl to. Tai tiesiog tie, kurie supranta tas problemas, bet bijo apie tai kalbėti, prašau jų išdrįsti kalbėti, kad aš galėčiau eiti daryti tai, ką, manau, galiu kurti įspūdingesnio. Nors matau, kad visgi filmukus irgi įspūdingus kuriu. Sako žmonės, niekas įspūdingesnių nematė. Tai gal visgi užsiliksiu prie šitos veiklos. Matau, kad tai man irgi visai neblogai sekasi. Gal suderinsiu visas veiklas, bet tikrai žinau, kad yra žmonių, kurie gali tai daryti dar geriau. Galbūt ne taip multifunkciškai kaip aš. Aš viską darau pats. Aš kuriu filmukus, pats renku informaciją, pats montuoju. Bet yra žmonės, kurie galbūt gali parašyti straipsnį. Paprasčiausiai ateiti į mitingą, nebijoti ateiti į mitingą. Ir, pavyzdžiui, pasisakyti mitinge, tokiam kaip šitas. Aš kelis dalykus išsiskyriau, kodėl žmonės, ir ypač jauni žmonės, bijo ateiti tokius mitingus, kurie galbūt yra studentai, galbūt tokių sričių studentai, kurios yra susijęs su šio mitingo esme. Ir pirmas dalykas, kurį supratau, tai ko gero pinigai. Jie neranda tame finansinės paskatos. Aš, pavyzdžiui, dabar galėčiau kurti dalykus, aš turiu vietą, kurioje galėčiau užsidirbti ko gero tūkstančius greitai. Bet kažkodėl stoviu šitoj scenai.
Kodėl čia stoviu, todėl kaip nieks kitas čia nesustoja, kas tai galėtų daryti daug labiau. Kitas dalykas, kodėl jauni žmonės labai nenori ko gero čia atsistoti ir apie tai kalbėti. Jie galvoja, kad susiras gerą darbą, kažkokią tai reputaciją, tokie mitingai, tokie pasisakymai, tokie filmukai kaip mano tą reputaciją sunaikintų ir jie prarastų kažkokią tai neapibrėžtą utopinę savo ateitį, savo gyvenimą. Tai nereikia saugoti kažkokio neapibrėžto savo personažo, kurį bandom atkurti. Aš tiesiog dariau tai, kas man atrodė prasminga ir dabar aš turiu tūkstančius mane sekančių žmonių internete, kas yra sunkiai suvokiama. Tai tiesiog nuostabu. Ir trečias dalykas, kodėl žmonės bijo čia ateiti ir apie tai kalbėti. Kodėl jie čia neteina kalbėti. Bijo prarasti juos palaikančius žmonės, bijo susiteršti. Ko gero pamiršau trečią dalyką. O jis pats esminis buvo, pats svarbiausias dalykas. Ir dabar visiškai išgaravo iš galvos. Tai aš jį nebejoju, kad prisiminsiu, tai tie, kurie nori jį prisiminti, tai tada galit surasti mane internete kažkada greitai. Aš jį juo pasidalinsiu. Taigi, va, turbūt tokia mano žinutė. Grįžtant prie tos lietuviškos muzikos, kurkime daugiau mitingų, kurkime visų pažiūrų mitingų. Tai yra pati geriausia priemonė išreikšti savo nuomonę. Internetas dabar šiek tiek šališkas, tam tikra informacija blokuojama, bet žmonių neištrinsi. Susirinkusių žmonių nepanaikinsi. Dėl to darykim tradiciškai, kad jau net nereiktų skelbti, kurią valandą, kurią dieną būtų mitingas. Tiesiog ateinam, nesvarbu, kokių pažiūrų mitingas, apie ką bus kalbama, kokiais motyvais daroma. Tiesiog taikus mitingas, kuriame bus galima susipažinti su kita nuomone ir galiausiai išsiaiškinti, kurgi vis tik norime kaip tauta eiti. Tai va, daugiau tokių mitingų. Tiems, kuriem nepatiko čia angliška muzika, angliškas pranešimas, sukurkit savo. Po savaitės, 27 dieną, 12 valandą. Ko gero viskas.